penkiakovė yra tuo įdomi ir patraukli, kad yra penkios rungtys ir po vienos ar dviejų tu dar negali pasakyti, kaip tau seksis po penktos. Per minutę tu gali pakeisti visas būsenas, nuo euforijos iki liūdesio. Būna, kad ir fektavime nepasisekus trenkiu kaukę į žemę ir už tai teisėjai baudžia ir kartais ir žiauriai baudžia, bet sunku susivaldyti. Nenugrimstu į liūdesį, aš tiesiog pagalvoju, apsvarstau, ką padariau, ką galėjau padaryti ir tai man padeda tobulėti. Labai aiškiai supranti, ta pergalė ne tau vienam svarbi. Tikrai malonu, kad tave pažįsti ir domisi netgi. Aš nežinau, kodėl čia tas pats, kai meilė, tu negali pasakyti, dėl ko myli tą žmogų. Taip aš negaliu pasakyti, dėl ko aš myliu Lietuvą. Kada jau galbūt lipino pakilos, tada tu įsisąmoni tai, kad tai dar vienas žodis į tą knygą, kurią skaito visas pasaulis. Dar vienas žodis Lietuva, kurį būtinai perskaitysi.